Sveiki žvėjai. Na, kadangi prasidėjo atviro vandens sezonas, o pavasaris jau įpusėjo, pristatau karščiausias naujienas. Spiningas Black Bull HC Dropshot 2,70 m ilgio pagamintas iš aukštos kokybės anglies pluošto SM24 High Power Carbon. Dvigubas anglies spinimbas, sveria tik 145 gramus, spiningas universalus, tinkanti žuklį tiek mikro, tiek klasikiniais masalais, nes užmetimo svorius yra nuo 3 iki 30 gramų. Spiningas Bullfighter X Jig 2,70 m ilgio, pagamintas iš daugios sluoksnio anglies ir stiklo pluošto, su kamštinė rankena. Pluošto tipas SM20C, tai nebrangus, bet labai stiprus lydinys, užmetimo svoris nuo 4 iki 28 gramų. Meškerė surfinė Cool 4,20 m ilgio, Zepco firmos, pagaminta iš tankaus stiklo pluošto, todėl yra stipri, tačiau kartu ir lengva meškerė. Pirmas didelis žiedas yra užlenkiamas transportuojant. Užmetimo svoris nuo 100 iki 200 gramų. Meškerė yra 3 dalių, transportavimo ilgis yra tik 1,50 m. Ir kaina visai nedidelė, tik 129 litai. Meškerė surfinė Hypercast firmos Quantum yra 4,50 m ilgio. Pagaminta iš kieto anglies pluošto, todėl yra nesunki, sveria tik 700 gramų ir jautri kibimui. Užmetimo svoris nuo 100 iki 200 gramų. Turi slankiantį rytės laikiklį, todėl rytę gali užfiksuoti žvejys bet kurioje vietoje. Kaina tik 299 litai. Shakespeare firmos elektrinis variklis Sigma skirtas gėlam vandeniui. 34 lb, tai stumimo jėga iki 1100 kg. Variklis sveria tik 6,7 kg. Turi metalinę koją, 5 bėgiai į priekį, 2 atgal. Pakankamai stiprus ir nebrangus variklis žukliai upėse ir ežeruose. Pirmoji Romados akcija skirta Black Bull spinigui Kormorano firmos 2,70 m ilgio. Nuo 3 iki 30 užmetimo svoris skirtas dropshot gaudimui. Ir šią savaitę už ypatingą kainą tik 119 litų. Antroji Romados akcija taipogi skirta spinigui Bullfighter X Kormorano firmos 2,70 m užmetimo svoris nuo 4 iki 28 gramų skirtas džigavimui. Ir šią savaitę už juokingą kainą tik 59 litus, o anksčiau jis kainavo 89 litus. Na ir papildomą Romados akciją nuoldų kortelių turėtum. Visą šią savaitę Romados tinklo parduotuvėse pirkite Shakespeare 34 lb variklį už ypatingą kainą tik 499 litus ir sutaupykit net 200 litų. Na neužmirškit, kad prekių kiekis yra ribotas, o kas negali atvykti į Romados tinklo parduotuvę, visus kviečiame į mūsų naują elektroninę parduotuvę romada.lt. Thank you.